Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Lapkričio 21-oji prasidėjo pirmadienis ir su jumis sveikinasi Delfi rytas. Nuo šią valandą paruošėme jums įvairiausių temų. Laidoj kalbėsim ir apie nekilnojamo turtą, tiksliau nekilnojamo turto nuomą. Pasiaiškinsim, panalizuosim, kaip keitėsi kainos ir kas laukia vėliau. Taip pat laidoje bus ir muzikinė premjera. O taip pat dar viena įdomi tema. Čia pas mus lankysis, svečiuosis neuromokslininkė, su kuria pasikalbėsime apie taip, kaip ir kodėl žmonės priima sprendimus ir kodėl kartais netikrai protingi žmonės priima pakankamai kvailus sprendimus. Apie visą tai laidos eigoje, na, o visą laidą pradėsime nuo aktualijų. Ukrainos karinė žvalgyba sekmadienį pranešė, kad Rusijos specialiosios tarnybos artimiausiu metu Baltarusijos teritorijoje planuoja įvykdyti kelis teroristinius išpolius prieš ypatingos svarbos Baltarusijos infrastruktūros objektus. Ypač šalia sienos su Lietuva esančia Astravo atominė elektrinė. Tad daugiau apie galimas grėsmes ir prognozes karo fronte. Šiandien pasikalbėsime su karybos ekspertu Lietuvos kariuomenės atsargos majoru Dariumi Antanaičiu. Sveiki. Sveiki. Kągi, gal pradėkim nuo tos naujienos Ukrainos žvalgybos informacijos, kurią vakar paskelbė. Kaip apsitai vertinate na, ir kiek joje gali būti tiesos? Aš nežinau, kiek gali būti tiesos, nes aš tikrai negaliu nuspėti arba sužinoti, iš kur Ukrainos žvalgyba gauna informaciją, tačiau vėlgi pasižiūrėkime pačią Baltarusiją. Pakankamai didelė dalis Baltarusijos vis dar užteršta radioaktyviom medžiagom po Černobylio atominės elektrinės avarijos. Jeigu dar vyksta avarija Astravo atominė elektrinė, tai ne tai, kad ir Lietuva nukentės, bet mes turime kalbėti, kad nukentės dar ir kita dalis Baltarusijos ir jinai praktiškai taps negyvenama vietovė. Trečias dalykas, irgi pasižiūrėkime, vis dėlto Astravas pastatytas už Rusijos pinigus, tai rusams reikia atgauti tos pinigus, kaip bebūtų. Čia jausmai, jausmais, baimė, baimėmis, tačiau ekonomika yra ekonomika, tu turi atgauti kažkaip tos pinigus, kuriuos įdėjai. Na, ko gero, jeigu ukrainiečiai sako, kad įmanomas dalykas, tai iš principo tie dalykai be abejo, kad įmanomi. Tačiau ar galimi, tai aš nesu tikras, ar tame yra logikos, tačiau jeigu kažką tai pažeisti to Astravo atominiai elektriniai, pavyzdžiui, kažkokia aušinimo bloką ar kažkokia generatorių, kuris nesukeltų brandulinės avarijos, bet padarytų daug problemų ar padarytų tokias galimybės, kad sudarytų galimybę avarijai, tada taip turbūt įmanoma, nes vis dėlto rusai seniai bando įtraukti Baltarusius į karą Ukrainoje, visai bando išprovokuoti juos, netgi darydami įvairias provokacijos Baltarusijos teritorijoje. Tačiau iki šiol Baltarusija aktyviai nedalyvauja, pasyviai dalyvauja, tai praktiškai jie yra šito karo dalyviai, agresoriai, nes iš jų teritorijos yra leidžiamos raketos į Ukrainą, iš jų teritorijos kyla rusų kariniai lėktuvai bombarduoti ukrainiečius, pas juos yra rusų ir buvo, jų teritorijoje buvo dislokuoti rusai, kurie dalyvavo puolime prieš Ukrainą. Taip pat ir nepamirškim, kad Baltarusijai vis dėlto vykdo hibridinę karą prieš mus ir jo vykdo ilgą laiką, jo virš metų vykdo. Todėl vėlgi tas Baltarusijas ir Rusų sąjunga reikia žiūrėti labai atsargiai ir geriau šiek tiek pervertinti galimybę, ką jie gali padaryti, negu sakyti, kad tai yra nesąmonė, nieko to nebus. Geriau būti pasiruošusiems ir tai neįvyks, negu būti nepasiruošusiems ir tai įvyks. Kaip Lietuva turėtų tam pasiruošti ir ar turėtų pasiruošti? Aš nemanau, kad mes turim trukčyti po kiekvieną kažkokį tai pranešimą, kad kažkas tai kažkur tai vyksta, nes tada mes reaguojame, mes turim būti proaktyvus. Aš irgi manau, kad ir mūsų žvalgyba nėra jau tokia bedantė ir drįšiau teikti netgi stipresnė negu Ukrainos žvalgyba, nes mūsų žvalgyba veikia kartu su ES ir NATO žvalgybomis. Todėl tai, kad mes kažko tai viešai nepasakom, dar nereiškia, kad mūsų žvalgyba to neturi arba mūsų, pavyzdžiui, kariuomenė arba vidaus reikalų ministerijos daliniai ir padaliniai tam nesiruošia. Todėl vėlgi aš norėčiau atskirti viešuosius ryšius nuo tikrų darbų. Pažiūrėkime, kas čia įvyko pastaruoju metu ir per šį savaitgalį. Štai Tarptautinė atominė energijos agentūra pranešė, kad rusų kontroliuojamo Zaporižėje vėl griaudėjo galingi sprogimai. Na, nuo agentūros vadovo buvo atnaujintas tas iš esmės puolimas šitos vietos. Maskva ir Kijevas apsikeitė kaltinimais, vieni kaltina kitą. Kas šioj vietoje vyksta ir koks galų gale yra tikslas? Iš tikrųjų norima sukelti rimtą grėsmę? Na, vėlgi pasižiūrėkime tai, kam ko reikia, tai yra kieno kokie interesai. Ar ukrainiečiams yra interesas subombarduoti brandulinę jėgainę ir taip užteršti aibę savo žemės, kuri iš vis taps kaip
negyvenam labai ilgam laikui. O rusams gazdinti pasaulį ir tai jį terrorizuoti, taigi ne pirmą kartą rusai tai darė ir grūdai, ir brandulinės jėgainės, ir ta pati Černobylio atominė, kurie nesėkmingai nakvoja radioaktyviam miške. Tai manau, kad vis dėlto rusams tai būtų naudingiau. Kitas dalykas, jeigu pažiūrėsim į įrašus ir pranešimus, tie sprogimai įvyko, tačiau nebuvo pažeisti jokie objektai, kurie yra svarbus būtent jėgainės veikimui. Tai jeigu mes pažiūrėsim, jeigu šauda artilerija arba, pavyzdžiui, šauda salvinė raketinė sistema, sovietų gamybos grad, pavyzdžiui, tai maždaug padengiamas hektaras. Jeigu šauda hektarą žemės plotą, jeigu šauda artilerija, tai vėlgi tu negali su artilerija pataikyti į taikinį, tu pataikai kažko tai plotą. Tai ar ukrainiečiai galėtų taip tiksliai pataikyti, kad būtent ten, kur nieko nepažeista, įvyktų sprogimas? Ko gero, kad ne. Tai reiškia, tu kažko tai gali įdėti sprogmenis arba kažką tai padaryti ir suimituoti apšaudimą. Tai aš manau, šiuo klausimu tai yra rusų darbas. Imitacijų daug iš tikrųjų šiame kare tikrai galim matyti. Vakarų bandymas įtikinti Ukrainą derėtis, ar ne, ir tas derybas tiek ir Ukrainos prezidentūros atstovai jau, na, taip įvertino kaip tam tikrą kapituliaciją. Kaip jūs visą tai vertinate ir, na, šiuo atveju, na, kaip patys sako ukrainiečiai, Ukrainos atstovai vertina tą vakarų skatinimą derėtis, na, sako, mums sekasi, mes vis atkovojame savo užimtas teritorijas, kodėl jūs tai darote. Tai, na, tos derybos... Kaip vertinat apsitai šitą siūlymą vakarų? Manau, mažiau dramos gyvenime turi būti. Tai jeigu siūlo derybas, tai derybas dar nereiškia kapituliaciją. Jeigu aš pradedu derėtis dėl kažko, tai nereiškia, kad aš sudėrėsiu kažką tai. O kalbėtis, manau, reikia, nes tas derybas buvo ir nuo pat karo pradžios. Tai vis dėlto ukrainiečiai ir derėjus nuo pat karo pradžios. Tai besiderint ir kada pas tavę yra iš vienos pusės tų diplomatiniais kanalais spaudijos, iš antros pusės kariniais kanalais, tai tu vienas kitą sustiprini, tai į derybas tu gali išeiti ir pasakyti, žiūrėk, jeigu tu neišvedai šianoje savo kariu, tai mūsų kariuomenės tiesiog išnaikins. Ir taip ir pradė žaisti. Ta prasme, derybas ir kalbėtis visą laiką reikia, blogai, kada žmonės nesikalba, nes kalbėjimo rezultatas nebūtinai gali būti kažkoks tai blogas rezultatas. Bet jūs sakote, įmanoma dar dabar derėti su, na, jau teroristiniai vardyta valstybė Rusija? Kaip tos derybos galėtų atrodyti? Ir vėlgi, ką sako Ukrainos atstovai, na, sako, tai tos derybos gali tiesiog duoti laiko rusam pasiruošti kažkokias ginkluotės, tų pačių raketų gamybą, kuri šiuo metu ar nevyksta Rusijai. Jeigu vyksta dėrybas, dar nereiškia, kad veiksmai nevyksta. Tai vieni gali kalbėtis, kai tik kariauja. Ir paprastai per dėrybas suintensyvėja viskas. Nes tu įgauni tada papildomą svertą dėrybose. O kalbėtis, manau, reikia. Nes mažai tai, kad tu gali spausti priešininką, bet tu gali gauti ir tam tikros žvalgybinės informacijos iš priešininko. Kaip jis elgiasi. Neverbalinis elgesys kažkoks tai jo. Ką jis nori tau pasakyti. Kažką tai padaryti. Aš manau, tai, kad tu išėjai derybas, dar nereiškia, kad tu privalai sustabdyti kovinis veiksmus. Vėlgi, prisiminkim karo pradžią. Tai, kada rusai išėjdavo derybas, tai atvirkščiai suintensyvėdavo koviniai veiksmai. Todėl, manau, nereikia bijotis kalbėtis. Tai tiesiog einam kalbėtis, bet toliau kovojam mūšį lauke. Nes karas tai nėra tik tai tankai ir artilerija, tai yra keturios dedamosios. Tai yra diplomatinis karas, tai yra informacinis karas. Tai yra karinis karas ir tai yra ekonominis karas. Tai visus tos keturis tu privalai išnaudoti. Beveik devyni mėnesiai, ar ne, jau vyksta karas aktyvus. Pažiūrėkim, kas vyksta fronto linijoje. Luhanske aktyvus mūšiai su rusų kariais. Vėlgi, kas vyksta kairiajame Dniepro krante. Rusai jau plėšia, išveža Rusijos federacijos sunkvežimais ir privačiai ir kitokią nuosavybę. Kas dabar svarbiausia iš viso tame fronte ir kokie laimėjimai dabar būtų labai svarbus Ukrainai? Na, mes vėl labai nustembam, kad rusai plešia ir grobia ir privartauja ir kankina, lyg tai to nebuvo prieš tai visą laiką. Nuo pat pirmos karo pradžios dienos rusai tai darė ir darydavo, todėl kad plešia ir veža. Netgi iš Lietuvos prisiminkim, kada raudonoji kariuomenė armija įžengė į Lietuvą ir kaip ten tų karininkų žmonas vaikščia su naktiniais rūbais, galvodamas, kad tai yra vakariniai rūbai. Tai čia plėšimai, tai kažkas tai naujo nėra pas rusus. O kas yra svarbiau? Svarbiau daug kas yra. Iš tiesų
tiesa ta, kad mes nežinom tiesos, kas vyksta Ukrainos fronte. Ir aš manau, nėra tokios tenai aiškiai nubrėžtos linijos, kad štai čia yra ukrainiečiai, čia štai čia yra rusai. Manau, ten viskas yra tarpusavė susipinė, kažkas tai apsupimė, kažkas tai neapsupimė. O ukrainiečiams be abejo dabar svarbiausiai, kol rusų mobilizuoti asmenys nėra pakankamai apšylę arba nepasimokė iš praktikos kariauti arba neapmokinti, kad kuo greičiau ir kuo daugiau išlaisvinti savo teritorijas. Kol visa Europa ar ne, arba dalis Europos piktinasi dėl aukštų energetikos kainų ir visa kita, dalyje, didžiojo dalyje, gali, Ukrainos gali net nebūti šildomo ir gal net nebūti elektros. Kaip ta žiema gali atrodyti ir kiek sunkiai ji gali būti, na, ne tik kalbant apie patį karo frontą, bet apsitai apie žmonių išgyvenimą, kaip jie išgyvens be šildymo, kažkur be elektros. Kad žmonės Europoje piktinasi, tai normalu ir mes piktinamės, kada ateina sąskaita už elektrą, tai čia kažkas tai nustabaus nėra, mesgi, pavyzdžiui, mes irgi nelabai kvaršinam savo galvą, kas vyksta Mianmare, tai kodėl, pavyzdžiui, Portugalija ir įdomu, kas vyksta Luhanske. Tai vėlgi, tai yra žmogiška. O dėl pikimo, tai kaip aš ir sakiau. Ir aš, kai gaunu sąskaitas už elektrą aukštą, nu, tai aš irgi nusikeikiu mintise, bet nu, tai ką daryti. O dėl energetikos, tai be abejo, mes visą laiką žiūrim Ukrainą iš vienos pusės, ginklai. Tačiau dabar reikia jau ir galvoti ir apie civilius žmonės. Tai yra energetika, tai yra šiluma, tai yra elektra, tai yra tie patys langai, nes atrodo langai, kas tai yra, bet žiemą be lango pabūka. Rusai apšauda kiekvieną dieną. Ką reiškia apšaudimas, tai sprogo raketa, smūgi banga išdaužė daug stiklų namuose, langų. Tai jau dabar šalta, tai vėlgi pradėkime nuo tokių būtinių dalykų, kurių reikia žmonėms. Na ir karo nusikaltimai, kurių jau užfiksuota ar ne šiame kare, išvaduotas Chersonas, ten 700 kūnų berods rasta. Šiandien vėl skaičiuojama, kiek jau civilių žuvo virš 8000, bet na, tas skaičius vėlgi gali realybėje būti kur kas didesnis. Ir štai šiam visam kontekste Rusija kaltina Ukrainą dėl to, kad neva ukrainiečiai vykdė egzekuciją rusų karių belaisvėms. Na, kaip ten yra iš tikrųjų, ko gero įsiaiškins ekspertai, tačiau ką dabar bando daryti Rusiją. Na, pati darydama tikrai žiaurius karo nusikaltimus, matėme ir Bučą, matėme tikrai atvejų, kurie yra užfiksuoti. Dėl na, keleto žmonių bando kaltinti karo nusikaltimai su Ukraina. Koks šitas žingsnis jų? Pas Rusijos yra toks posakis, pats tu durnius. Tai čia panašiai yra, tai savo kaltinti kitų permesti. A dabar tu įrodi, kad tu netoks esi. O kalbant apie tą įrašą, vaizdo įrašą, kur yra, kad ukrainiečiai ima okupantus į nelaisę ir po to prasideda susišaudimas, tai iš to, kas yra vaizdo įraše, tai ten jokio karo nusikaltimo nebuvo. Tai keliolika rusų pasidavė nelaisvę ir tada vienas, nesiprašau, prietranka, norėjau kitaip pavadinti, išbėga su automatiniu šautuvu ir pradeda šaudyti ukrainiečių karius. Ką aš daryčiau, aš pradėčiau šaudyti atgal. Aš tikrai nebūčiau toks, kas tai jau čia šaudyk, žudyk mane. Tai viską, ką mes matėm, ir tik tai. Tai išbėgo rusas vaidindamas didvyrį ir prasidėjo sušaudymas. Ir tiek, daugiau mes nieko nematėm. Todėl tie visi pasakymai, dar kažką, tai visą laiką turėkim kritinį mąstymą. Pasižiūrėkime patys, kas yra. Kad kažkas tai ten buvo, aš irgi manau, kad būna, kad iš nervo kažką tai tu padarai. Bet ukrainiečiai tai nėra Buča, ukrainiečiai tai nėra Mariupolis, ukrainiečiai tai nėra šimtai, jeigu ne tūkstančiai išprievartautų moterų ir sugadintų žmonių likimų sulaužytų. Tai nėra Ukraina, tai yra Rusija. Tai būtent Rusija užsiima prievartavimais, žudimais, kankinimais. Jie yra okupantai, jie žvėriškiai ir šlikštus padarai, kurie atėjo į kitą valstybę ir jie žudo. Ukrainos gynybos ministerija sako, kad Rusijos prieš Ukrainą pradėtas karas gali baigtis iki 2023 metų pavasario pabaigos. Kaip vertintume tokį pasakymą, ar realu yra, ar tai yra, na tikrai realu, kad baigsis taip pakankamai greitai? Na, aš nežinau, kokį krištolinį rutulį naudoja ir kokios kavos tirščius jie naudoja, nes na, numatyti ateitį yra pakankamai sudėtinga. Netgi aš nežinau, ar vakare galėsiu iki namų nuvažiuoti, ar mane kas nors patrenks po keliui. Kalbant apie karą, tai vėlgi reikia įvertinti kelis dalykus. Tai yra, ar kiek tu turi kariuomenės, kitas dalykas, kiek tu turi pinigų toliau tęsti karą. Kitas dalykas, kiek tave palaiko visuomenė, todėl pasakyti, kad va tą dieną, tą valandą baigsis karas, na, reikia gerą krištolinį rutulį turėti. Kągi, ačiū Jums, ačiū, kad skiriate laiko. Mėly žiūrovai, su mumis buvo karybos ekspertas ir Lietuvos kariuomenės atsargos majoras Darius Antanaitis. Dabar įsiskirkim, netrukus tęsime laidą.
dantenų problemos gali sukelti ir kitų problemų, tokių kaip nemalonus burnos kvapas ir dantų jautrumas. Moksliškai įrodyta, kad naujoji Parodontax Gum Plus su technologija Pro Neutra padeda spręsti dantenų problemas ir išvengti abiejų blogybių. Naujoji Parodontax Gum Plus Breath and Sensitivity. Išmokti investuoti lengviausia investuojant. Išdrįskite pabandyti. Vos nuo 1 euro. Swedbank.lt/investavimas. Swedbank. Geriausia gynyba – stiprus imunitetas. Olidetrim Omega 2000 D3 plus K2 padės palaikyti normalią imuninę sistemos veiklą. Tik viena kapsulė per dieną. Maisto papildo ieškokite vaistinėse. Sajos keratinas. Sveikai atrodantiems plaukams pasitikėkite keratino galia. Išskirtinė puoselėjanti didelio efektyvumo junginys. Iki 80% mažiau lūžinėjančių plaukų ir dar daugiau švelnumo. Sajos keratin. Naujoji Sajos intensyvi kaukė su keratinu atkuria iki 1 metų žalos jau po pirmo panaudojimo. Turim žinią ypatingą. Dėl senukos daug kas pinga. Trečiadienį ir šeštadienį Kauno, Vilniaus, Klaipėdos parduotuvėse ir senukai.lt. Smartnet nariams daugelis prekių 30% pigiau. Išimtis rasite senukai.lt. Senukai. Nuo patarimo iki sprendimo. Naujoji Sensodyne Repair & Protect intensyviai atkurianti dantų pasta yra įspūdingas atradimas. Ji prasiskverbia giliai į danties paviršių, kad atkurtų pažeistą jautrių dantų struktūrą. Šį produktą sukūrėme, kad žmonės susigražintų mažus gyvenimo malonumus. Mėgaukitės gyvenimu be dantų jautrumo. Tavo tamsus ir spalvoti drabužiai su laiku blunka ir susidėvi? Nebūtina vis pirkti naujų. Verčiau rūpinkitės tuo, ką turite, su naujoju Pervol Renew. Švelniai valo, atnaujindamas spalvas. Kad rūbai džiugintų 3 kartus ilgiau. Rethink fashion. Nauja? Ne. Skalbta su Pervol Renew. Vietinio poveikio vaistai nuo skausmo skiriasi, net jų veiklioji medžiaga yra ta pati, nes skiriasi sudėtyje esančios pagalbinės medžiagos. Voltaren Emulgel 23,2 mg gramegelis sukurtas taip, kad veiklioji medžiaga atsilaisvina palaipsniui ir prasiskverbia būtent į sąnarius ir raumenis. 2 kartus per 24 valandas vartojimas Voltaren Emulgel malšina skausmą, mažina uždegimą ir greitina sveikimą. Rinkitės Voltaren Emulgel, vietinio poveikio skausmo malšinimo ekspertą. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Laukti iki juodojo penktadienio liko nedaug. Pigu.lt kasdien ras naujus, juodai gerus pasiūlymus, nemokamą pristatymą į paštomatus, o pirkdamas dabar galėsi mokėti dalimis per 12 mėnesių be pabrangimo. Pigu.lt visada su tavimi. Luminor Black Friday pasiūlymai privatiems ir verslo klientams tik lapkričio 21-27 dienomis. Sužinok daugiau luminor.lt. Infarktas mane ištiko netikėtai prie vairo, nes visada maniau, kad man niekada nieko blogo neatsitiks ir ignoravau visus raginimus profilaktiškai pasitikrinti sveikatą. Bet tu nesugriauk savo gyvenimo. Tikrinkis. Guzelį krūtyje užčiuopiau per atostogas. Gydytojai diagnozavo 2 stadijos vėžį. Buvo sunku, bet lygą įveikiau, nes laiku kreipiausi į medikus. Dabar laukiasi 3 vaiko. Šiuo metu siūlomos net 5 nemokamos prevencinės programos. Pasitikrink. Aktyvuojamas kvapų neutralizavimas tualete! Bet yra ir breath būdas. Naujasis Breath Color Active su Odor Stop technologija. Mėlyna valomoji galia gaiviam tualetui. Stabdo nemalonius kvapus ir skleidžia gaivų aromatą. Kvepia švara. Naujasis Breath Color Active su Odor Stop. Dantenų problemos gali sukelti ir kitų problemų, tokių kaip nemalonus burnos kvapas ir dantų jautrumas. Moksliškai įrodyta, kad naujoji Parodontax Gum Plus su technologija Pro Neutra padeda spręsti dantenų problemas ir išvengti abiejų blogybių. Naujoji Parodontax Gum Plus Breath and Sensitivity. Vietinio poveikio vaistai nuo skausmo skiriasi, net jų veiklioji medžiaga yra ta pati, nes skiriasi sudėtyje esančios pagalbinės medžiagos. Voltaren Emulgel 23,2 mg gramegelis sukurtas taip, kad veiklioji medžiaga atsilaisvina palaipsniui ir prasiskverbia būtent į sąnarius ir raumenis. 2 kartus per 24 valandas vartojimas Voltaren Emulgel malšina skausmą, mažina uždegimą ir greitina sveikimą. Rinkitės Voltaren Emulgel, vietinio poveikio skausmo malšinimo ekspertą. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. 30 mums šventinės nuolaidos jums. Nuo pirmadienio su iki kortele sveriamos bulvės Clever 39 centai. Rokiškio sviestas 1,75 centai, o iki šlaunelių mėsa tik 2,24 centai. Dalyvaukite iki gimtadienio žaidime ir laimėkite svajonių namus. Iki. Taip, taip, taip nešvaru. Tuomet Somat. Atraskite Somat Excellence 4 viename. Tobula švara, net ir žemoje ekorežimo temperatūroje. Galingas, miltelių ir gelių darinys plauna veiksmingai iki tobulo švaros ir spindesio.
ir taupo energiją. Nešvarūs indai? Tuomet Somat Excellence 4-1. Išmokti investuoti lengviausia investuojant. Išdrįskite pabandyti vos nuo 1 euro. Swedbank.lt/investavimas. Swedbank. Naujoji Sensodyne VPN Protect intensyviai atkurianti dantų pasta yra įspūdingas atradimas. Ji prasiskverbia giliai į danties paviršių, kad atkurtų pažeistą jautrių dantų struktūrą. Šį produktą sukūrėme, kad žmonės susigražintų mažus gyvenimo malonumus. Mėgaukitės gyvenimu be dantų jautrumo. Glis žino, kaip sunku mėgautis plaukais, kai jie išsausėja. Glis Aqua Revive. Pasinerk į drėkinimo pasaulį ir patirk Glis Kur Aqua Revive su hialurono kompleksu galia. Sveiki, žvilgantys plaukai jų neapsunkinant. Atkurk tai, ką myli. Su Glis Aqua Revive. Erika ir Merūnas Vitulskiai apie išgyventas negandas ir verslo praradimą. Kad tu loser, kad tu nieko nesugebi. Viduje lik jausmas pralaimėjimo toks. Bei nauja gyvenimo etapa. Tu niekada nežinai, ar čia ta tavo žvaigždė švies. Duodi, kaip sakoma, ne paskutinius pinigus ir nežinai, kaip čia baigsis. Ir žymiausias Lietuvos buriuotas Rokas Milevičius. Kodėl jam buvo sunku rasti žmoną? Per praeitas pažybas praradom vieną buriuotoją. Kasdienybės herojai šiandien 21 per Delfi TV. Kodėl protingi žmonės kartais priima kvailus sprendimus? Kas padeda, o kas kaip tik trukdo priimti reikiamą sprendimą? Tai mums padės įsiaiškinti šiandien neuropsichologijos mokslo daktarė Ramunė Dervanskienė. Sveiki, Ramunė. Sveiki. Tai pradėjau nuo tokio klausimo apie tos protingus žmonės priimančius kvailus sprendimus. Tai gal apsibrėžkime iš pradžių, kas yra tas sprendimų priėmimas ir ar mes išmokstame sprendimus priimti, ar turim kažkokius įgimtus gebėjimus, na nežinau, logiškiau, geriau mąstyti, kas tai yra iš esmės? Tai mes apie sprendimus dažnai galvojam, kad mes esame viską pasveriantis, tokie labai racionalūs asmenys, bet dauguma mūsų sprendimai yra emociniai. Apskritai, kai mes žiūrime į smegenų veiklą, gebėjimas priimti sprendimą, tai yra emocinis veiksmas. Ir labai daug tokių emocinių veiksmų mes evoliucijos eigoje išsivystėme priimti automatiškai. Tai daugumas sprendimų mes darome automatiškai ir visiškai apie jos negalvojam. Tai kartais mes galime atskirti, kada tam tikrus situacijos veiksnius, kurie mus veda į tą automatišką sprendimų priėmimą ir šiek tiek save pristabdyti, į juos atsižvelgti tam, kad galėtumėm daugiau apsvarstyti ir padaryti tos sprendimus geresnius. Tai suprantu, tas emocijas, reikia sugaudyti savo emocijas, kada esame įsijauti ir tada kažkaip bandyti jungti logiką, ar ne? Kokie būtų, nežinau, tie praktiniai patarimai, jeigu mums tikrai reikia priimti rimtą sprendimą, na, ne tai ar valgysiu žuvį, ar mėsą šiandien, bet iš tikrųjų, kuris galbūt lemia kažkokius asmeninius santykius arba darbinius na, kažkokius dalykus, ką jūs patartumėte? Tai labai daug sprendimų mes priimam automatiškai, todėl kad mūsų smegenys yra be galo energijai imlus organas. Jos sveria tik tai apie 1,5 kg, o sunaudoja apie 25% visos kūno energijos. Tai visi būdai, kaip mes galime sunaudoti mažiau energijos tam pačiam rezultatui pasiekti, mūsų smegenim labai patinka. Tai jeigu mes galime sprendimą priimti automatiškai, jos renkasi taip ir daryti, neįtraukiant žievinių regionų, neįtraukiant, nedidinant metabolizmo. Tai labai dažnai mes kartojam tos pačius mąstymo procesus, kurie pasiteisino praeityje, net jeigu jie pasikeitų situacijai, atėjusi situacijos naujų žmonių, pasikeitus tam objektui, jau tai yra visai kita situacija. Bet kadangi mes jau vieną kartą išmąstėme, kaip tą sprendimą priimti, mes tai kartojam ir kartojam, nesvarbu, kad vėliau galbūt ta situacija jau nebetaip atitinka tą mąstymo procesą. Tai suprantu, kad net jeigu kažkada praeity priėmėm, iš esmės gal ir klaidingą sprendimą, kažkaip užsifiksavo ir toliau ta grandinėlė tęsiasi. Ar galim kažkaip, nežinau, tą savo mąstymą pakeisti? Taip, tai mes galime
Pirma, apie tai žinoti. Žinoti apie tą automatizmą, kad mes sprendimus darome dažnai automatiškai. Tai mes galime save šiek tiek prilėtinti ir daugiau įsigilinti į situaciją. Jeigu mano šitas sprendimas pasiteisino praeityje, ar tikrai šita situacija yra tokia pat? Ar veiksniai yra tie patys? Ar žmonės tie patys? Ar pasiekmes tos pačios? Ar tikrai tai yra lygiai taip pat, kad man verta kartuoti tą procesą? O galbūt tai nėra taip pat ir reiktų pagalvoti šiek tiek iš naujo. Atsižvelgti pliusus, minusus, būtinai stebėti grįžtamą į ryšį, nes dažnai mes padarom sprendimą, galvojam, kad jis geras ir nesigilinam į grįžtamą į ryšį ir toliau judam ir kartojam tai. Tai mes esame linkę ignoruoti grįžtamą į ryšį, ypač tada, kada sprendimą padarome mes patys. Nes jeigu aš jau įsigilinau, jeigu aš jau įdėjau protinio darbo, tai aš dažnai galvoju, kad tai yra pats geriausias sprendimas. Negu tai, jeigu tai būtų kas nors kitas padaro. Tai būtent stebint grįžtamą į ryšį, galima pastebėti, kur tos klaidos daromos, nes mes esame šališki, mes nemėgstame matyti tos informacijos, kuri patvirtina apie mūsų sprendimų neteisingumą, mes esame linkę ją ignoruoti. Ar būna taip, kad žmonės daro sprendimą, klaidingą sprendimą, suvokia, kad nieko gero iš to nebus, bet na, tiesiog, nežinau, tas galbūt tas sprendimas šiai akimirkai bus malonesnis ir negalvoja apie ateitį. Galim kažkaip save, na nežinau, užkirsti kelią sau daryti klaidingus sprendimus, kai na, jau net sprendimo darimo metu suvokiam, kad darom klaidą. Man atrodo, tai yra per aukšti lūkesčiai. Visi mes esame žmonės ir mes tikrai darome tos klaidingus sprendimus ir darysime ateityje. Tai viena yra į ką svarbu padaryti, tai nebijot sulėtinti sprendimo priėmimo proceso, nes kartais protingiausios mintis ateina po dienos, po dviejų, kai tie dominuojantis veiksniai, kuriuos mes sutelkiam 100% savo dėmesio, šiek tiek nublanksta ir mes pradedam jau atkreipdėmės ir į kitus veiksnius, kurie padaro mūsų sprendimą visapusiškesniu, geresniu, tai atidėti sprendimai dažnai būna geresni. Ir kitas dalykas, žinot, kad mes darome sprendimų priėmimo klaidas, tai nebijot keist nuomonės. Nėra gėdinga pakeist nuomonės, nėra gėdinga pripažinti, kad vadėje suklydau ir dažnai tai trukdo žmonėm priimti teisingesnius sprendimus, nes jie bijo pripažinti, kad jie suklydo, jie bijo pakeisti nuomonę, bet mes turėtumėm apie tai kalbėti, kad yra daug situacijos veiksnių, kurie mus pastumė viena ar kita linkme, kuri galbūt nėra pati geriausia ir jeigu mes tiesiog atvirai pripažinsime, kad galime pakeisti nuomonę, kad tai yra gerai, nes aš šiandien sužinojau kažką, ko nežinojau vakar, tai mūsų sprendimus padarys geresniais. Na ir patarkim tiem, kas gal dabar kaip tik yra ties kažkokiu sprendimu ir nežino, ką padaryti, apsispręsti. Ir galbūt tas įvykis ar sprendimas na, yra pakankamai naujas jų gyvenime gal. Arba, pavyzdžiui, keisti darbą ar pasilikti senam darbę, ar išvažiuoti, ar gyventi, būti su vienu mylimuoju ir su kitu mylimuoju, na nežinau. Ką daryti, kai iš tikrųjų bandai padaryti tą sprendimą, bet nežinai, kas yra teisinga. Ar ir aš nežinau, gal tikrai pliusus, minusus kažkokius rašytis, ar yra kažkokių praktikų čia? Tų praktikų yra įvairesnių. Kaip sakoma, koks bebūtų sprendimas, jis atveda į rezultatą. Ir dažnai žmonės, kuris variantą be pasirinktų, jie būna patenkinti tuo rezultatu vien dėl to, kad tai yra jų padarytas sprendimas. Tai kartais galima tą stresą nuo savęs nuimti, kad ne taip svarbu, kurį iš šitų variantų pasirinksiu aš, tai vis tiek atvesi kažkokį rezultatą ir jeigu aš tame rezultate išvelgsiu šviesiasias pusės, aš būsiu laimingas. Tai vat, kaip vienas pavyzdžių psichologijos literatūroje, dažnai minimas vienas pirmųjų bitlų, kur prieš Ringo Starą buvo jų pirmasis būgnininkas ir jis pasirinko išeiti iš grupės, susimti kitom veiklom. Ir kai klausia, ar gailiesi šito sprendimo, jis sako, ne, aš esu labai laimingas, mano naujas patirtis man atnešė daug daugiau laimės, negu aš būčiau patyręs su grupe. Tai rodo, kad kokį sprendimą be pasiimtumėm, dažniausiai mes būsime jo patenkinti. Kągi, ačiū Jums, už tikrai įdomų pokalbį, nuo visiems gerų ir teisingų sprendimų. Dabar užsienio naujienas, netrukus grįšim. Prieš 83 milijonus metų subtropinėse vandenyse skalavusiuose tuometinės Europos krantus gyveno vieni didžiausių vėžlių, kuriuos galima palyginti su automobiliu Mini Cooper. Tyrėjai papasakojo apie šiaurės rytinį Ispanijos dalyje rastas vėžlio Levatonohelis aenigmatika liekanas. Šių roplių ilgis siekia 3 metrus 70 cm, svoris beveik 2 tonas. Jie gyveno kreidos periodu, paskutiniuoju dinozauro eros laikotarpiu.
Tai didžiausias Europos vėžlys, gerokai lenkiantis dabartinis stambiausią tolimą giminaitį. Kietuodį vėžlį galinti pasiekti 2 metrų ilgį ir garsėjantį dideliais įveikiamais atstumais. Levet Honohelis aignigmatika didžiu tik nedaug nusileidžia didžiausiam žinomam vėžliui Archelonui, kuris gyveno maždaug prieš 70 milijonų metų ir užaugdavo iki 4 metrų 60 centimetrų ilgio. Manau, kad šis vėžlys yra svarbus dėl 2 priežasčių. Pirma, kalbame apie naują rūšį, o juk paleontologams labai svarbu sužinoti naujų dalykų apie praeitį. Be to, naujai atrastas vėžlys yra didelis, tiesą sakant, didžiausias aptiktas Europoje, kalbant apie šią erą. Panašu, kad jis daugiausia laiko praleisdavo vandenyje ir į sausumą išlipdavo retai, pavyzdžiui, kiaušiniams dėti. Dubens kaulo priekinėje dalyje esančio atsikišimų neturi jokie kiti žinomi vėžliai. Vadinasi, tai visiškai nauja rūšis, kuri rodo, kad gigantizmas buvo būdingas skirtingų kreidos laikotarpio rūšių atstovams, gyvenusiems Šiaurės Amerikoje ir Europoje. Delfi ryte premjera Lina Rastokaitė ir Jokūbas Bareikis mūsų studijoje. Labas rytas. Labas rytas. Ir taip su tokia kalėdiška gražia naujiena jūsų gražus duetas atėjo. Su daina Rasim kelią į namus. Pirmas jūsų kartu sukurtas singlas, suprantu, taip? Singlas, net nepagalvojau, kad mes singlą turim. Kaip gerai būtų, kad jis tokį taptų singlą. Labai linkim šitam kūriniui. Taip, pirmas. Pirmas, turėjom daug veiklos gana iki, bet tokios daugiau teatrinės, spektakliuose, muzikluose, turim ir muzikinį projektą, nuo kurio gal ir prasidėjo viskas, Hollywoodo žvaigždės, ir jos dabar išvirs į kalėdų žvaigždės, kadangi kaip ir pasiteisino, galim kaip čia pasidžiaugti, kad gana sėkmingai viską pradėjom, ir kadangi pats projektas yra irgi muzikinis, tai pasirodė visai logiška turėti ir dainą, kurią galim ir naudoti. Tai toks kalėdinė ši daina, ar ne? Visas tas laikotarpis. Paprastai atlikėjom, kūrėjom, muzikantam pats darbymetis būna tos kalėdos taip. Ir visos šventės ir kartais nesu pačiais geriausiais net momentais asocijuojas. O kaip jum? Aš manau, kad mes, mums labai bus darbingas, labai labai darbingas bus laikotarpis šitas kalėdas. Mes gastroliuosime po visą Lietuvą su 2 projektais ir su Holivudo žvaigždėjom ir su tuo mūsų naujuoju darbė gimstančiu visiškai šviežiu kalėdų žvaigždėjom. Bus iki paskutinės dienos, iki kūčių, man atrodo, bet baigsim projektą, uždarysim duris, po kalėdų, 2 dieną vėl išvažiuojam kažkur, tai mums tikrai labai įtemptas laikas, bet šita daina yra... Apie tokį grįžimą, apie, nežinau, man jinai kažkodėl vat, asociuojasi su, aš nežinau, su mamos kažkokiu glėbiu, su šeima. Nu, tai kiekvienas klausytas šitoje dainoje yra savo, kas jam fainiausia, kur jo tas kelias yra į namus, kaip jisai veda. Man su tuo asociuojasi, su kažkokia šiluma kalėdom. Man taip irgi pati kalėdų galbūt kaip šventė, kiekvienas turim savo kažkokius tai ritualus, ir ne, bet kiekvienam tai yra gana užimtas laikas, jiems pradedant, nežinau, ten darbuose užbaigti kažką, baigiant tuo, kad tu kamštis kažkur sėdi, visi tenais kažkur dovanų ieško, tai to, bet kada tu važiuoji link namų, arba tai yra ta vieta, nu, į kurią visi nori sugrįžti ir kurioje yra turbūt geriausia ir jaukiausia, tai ir daina yra, manau, nu, atspindinti būtent tai. Ir nufilmuota klipas, kurį visai netrukus parodysim tokioje gražioje vietoje Šventos Kotrynos bažnyčioje, ar ne, ir visa tai vyko per jūsų koncertą, įsitraukė žiūrovai, tai tuoj parodysim, tai truputį pristatykit pačią klipo idėją. Galiu aš pasakyti, žodžiu, mes koncertavome, buvo puikus tas mūsų projektas, mums labai mylimas ir žiūrovų labai mylimas Holivudo žvaigždės, kur mes kalbam vien tik tai apie, dainuom pačias gražiausias kinofilmų melodijas, bet ir kalbame ten ir daug pristatome apie kino užkulisius, apie aktorių gyvenimą, apie režisierius, kaip yra kuriama. Tai, ko dažniausiai žiūrovai net nežino arba nemato. Tai ir, kadangi tai buvo Holivudo žvaigždės, o mes su Jakubu turim tą naują, kaip jūs sakot, singlą ir mus labai rūpinusi filmuoti jį, tai mes visus žiūrovus pakvietėme Kotrynos bažnyčiai tiesiog sudalyvauti. Kotrynos bažnyčia pavertėm tokią savotišką kino aikštelę ir nusifilmavimą tą klipą. Ir... Man atrodo, net nepakvietėm, bet tu informavai, kad tiesiog dabar jisai bus tik filmuojamas ir kad va štai jūs ir sudalyvausit. Kad jūs dabar ir sudalyvausit, nors ar nenorit, duris užrakinam.
Kažkaip pristatė, kad tai dabar būtų galimybė sudalyvauti tokiame klipo filmame. Žiūrovai neprieštaravo, jeigu prieštaravo, tai aš negirdėjau. Tai va, tai mes pristatėm, kad skirtingi režisieriai vis skirtingai pasako. Vieni pasako veiksmas, kiti action, kiti akcija sako. Tai mes paprašėm žiūrovų išsirinkti patiems jiems mėgiamą žodį. Jie davė mums ženklą, įsijungė kamerus ir mes nusifilmavom šitą klipą. Tai va tokia istorija. Tai manau, pažiūrėkim, nes čia kalbam apie dramblį kambaryje, ar ne? Tai gimėlėjai žiūrovai, Lina Rastokaitė, Jokūbas Bareikis, rasim kelią į namus. Jau praėjo dar viena diena, dar viena labai ilga diena, ir aš jau visai šalia. Ši kelionė gali būti sunki, bet tikriausiai tai ir pats jauti pala. Rytas aukšta jau, tavo balsą dar girdžiu. Nekeloj, jeigu vėjas mus nuneštų, žvaigždės leistų. Tarp kalnų, tarp miškų, vandenyno plačių, ar ne jeigu verks dangus, rasim kelią į namus. Liko dar viena akimirka, tik labai trumpa akimirka naktis. Greitai sugrįšiu ten, kur paprasta, bet kartu dar daug neatrasto, neleis pasiklys man čia. Rasim kelią į namus, Lina Rastokaitė, Jokūbas Bareikis padės rasti kelią į namus ir žiūrovam, kurie susirinks jūsų koncertuose, kaip sakot, bus aktyvus gruodis, aktyvus kalėdinis laikotarpis, tai kurgi jūs, mėlėjai, galima bus išgirsti. Tai premjera, būtent šito projekto Kalėdų žvaigždės laukia gruodžio 7 dieną, Marijampolėje, labai visus kviečiame. Tai kas 90 dieną Kaune. Ir stūtėje 13 dieną Tauragėjai ir 16 dieną jau Vilniuje kompensai. Tos kalėdinis maratonas laukia. Ar gerai nusiteikė ir pasiruošė? Nusiteikė. Gerai. Nusiteikė, labai. Kol kas nusiteikė, dar nepasiruošė. Prasėse. Tai ruoškitės, ačiū už tą gražią kalėdinę nuotaiką. Na, o dabar, mėly žiūrovai, dar šiek tiek įsiskirkime reklamą ir netrukus dar sugrįšim čia į studiją. Thank you.
Pajauskite naująjį savo gaivumą. Naujasis Silan kvepia 24 valandas 7 dienas per savaitę. Mėgaukitės visada jūs lydinčių, ilgai išliekančių aromatų ir malonumo akimirkomis. Bet kur ir bet kada. Naujasis Silan aromaterapija. Geriausia mūsų visų laikų sudėtis. Aromatas, kuris jūs užburs. Geriausia gynyba – stiprus imunitetas. Olidetrim Omega 2000 D3 plus K2 padės palaikyti normalią imuninę sistemos veiklą. Tik viena kapsulė per dieną. Maisto papildo ieškokite vaistinėse. Dantenų problemos gali sukelti ir kitų problemų, tokių kaip nemalonus burnos kvapas ir dantų jautrumas. Moksliškai įrodyta, kad naujoji Parodontax Gum Plus su technologija Pro Neutra padeda spręsti dantenų problemas ir išvengti abiejų blogybių. Naujoji Parodontax Gum Plus Breath and Sensitivity. Aktyvuojamas kvapų neutralizavimas tualete! Bet yra ir breath būdas. Naujasis Breath Color Active su Odorstop technologija. Mėlyna valomoji galia gaiviam tualetui, stabdo nemalonius kvapus ir skleidžia gaivų aromatą. Kvepia švara. Naujasis Breath Color Active su Odorstop. Laukti iki juodojo penktadienio liko nedaug. Pigu.lt kasdien ras naujus, juodai gerus pasiūlymus, nemokamą pristatymą į paštomatus, o pirkdamas dabar galėsi mokėti dalimis per 12 mėnesių be pabrangimo. Pigu.lt visada su tavimi. Neprilygstamas aromatas. Jau daugiau nei 125 metus iš kiekvienos pupelės gaminame tai, kas geriausia. Jakobs. Meistriškumas kiekviename tavo puodelyje. Apsaugokite savo drabužius nuo spalvų blukimo. Su naujaisiais Color Catcher Max Protect. Skalbiant, nubėgusios spalvos gali išblukinti visus skalbinius, bet Color Catcher jas sugeria ir saugo nuo blukimo. Įrodymai ant lapelio. Džiaukite spalvingų gyvenimų. Su Color Catcher. Vietinio poveikio vaistai nuo skausmo skiriasi, net jei jų veiklioji medžiaga yra ta pati, nes skiriasi sudėtyje esančios pagalbinės medžiagos. Voltaren Emulgel 23,2 mg gramegelis sukurtas taip, kad veiklioji medžiaga atsilaisvina palaipsniui ir prasiskverbia būtent į sąnarius ir raumenis. Du kartus per 24 valandas vartojimas Voltaren Emulgel malšina skausmą, mažina uždegimą ir greitina sveikimą. Rinkitės Voltaren Emulgel, vietinio poveikio skausmo malšinimo ekspertą. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Išmokti investuoti lengviausia investuojant. Išdrįskite pabandyti. Vos nuo 1 euro. Swedbank.lt /investavimas. Swedbank. Pristatome botaniką. Unikalūs namų kvapai, kurie atskleidžia gamtos grožio esmę. Nes naudojami natūralūs eteriniai aliejai. Taip sukūrėmi keli egzotiškų aromatų deriniai. Botanika, įkvėpta gamtos, sukurta Airwick. Infarktas mane ištiko netikėtai, prie vairo, nes visada maniau, kad man niekada nieko blogo neatsitiks ir ignoravau visus raginimus profilaktiškai pasitikrinti sveikatą. Bet tu nesugriauk savo gyvenimo, tikrinkis. Naujoji Sensodyne Repair & Protect intensyviai atkurianti dantų pasta yra įspūdingas atradimas. Ji prasiskverbia giliai į danties paviršių, kad atkurtų pažeistą jautrių dantų struktūrą. Šį produktą sukūrėme, kad žmonės susigražintų mažus gyvenimo malonumus. Mėgaukitės gyvenimu be dantų jautrumo. Mūsų mažoji tyrinėtoja atiduoda visas jėgas, jo tai palieka pėdsakus. Persil palaiko ją kovodama su tomis dėmėmis, su Persil Deep Clean Plus. Jis pašalina dėmes giliai pluošte ir jo sudėtyje yra 92% biologiškai suyrančių ingredientų. Švaresnis skalbiniai, švaresnis pasaulis. Persil Deep Clean Plus. Laikykite tokį nuo vaikų. Turim žinią ypatingą. Dėl senukos daug kas pinga. Trečiadienį ir šeštadienį Kauno, Vilniaus, Klaipėdos parduotuvėse ir senukai.lt. Smartnet nariams. Daugelis prekių 30% pigiau. Išimtis rasite senukai.lt. Senukai. Nuo patarimo iki sprendimo. Taip, taip, taip nešvaru. Tuomet Somat. Atraskite Somat Excellence 4 viename. Tobula švara, net ir žemoje ekorežimo temperatūroje. Galingas, miltelių ir gelio darinys plauna veiksmingai iki tobulo švaros ir spindesio. Ir taupo energiją. Nešvarus indai. Tuomet Somat Excellence 4 viename. Kur dingo mano balsas? Kas nutiko mano gerkliai? Drasko skauda, negaliu ištarti nei žodžio. Bet aš juk turiu septabenę. Triguba vienos septabenė pastilės gale greitai malšina skausmą uždegimą ir naikina bakterijas. Septabenė – populiariausias vaistas nuo gerklės skausmo Lietuvoje. Septabenė – tavo gerklė, tavo jėga.
Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Dantenų problemos gali sukelti ir kitų problemų, tokių kaip nemalonus burnos kvapas ir dantų jautrumas. Moksliškai įrodyta, kad naujoji Parodontax Gum Plus su technologija Pro Neutra padeda spręsti dantenų problemas ir išvengti abiejų blogybių. Naujoji Parodontax Gum Plus Breath and Sensitivity. Glis žino, kaip sunku mėgautis plaukais, kai jie išsausėja. Glis Aqua Revive. Pasinerk į drėkinimo pasaulį ir patirk Glis Kur Aqua Revive su hialurono kompleksu galia. Sveiki, žvilgantys plaukai jų neapsunkinant. Atkurk tai, ką myli. Su Glis Aqua Revive. Tavo tamsus ir spalvoti drabužiai su laiku blunka ir susidėvi? Nebūtina vis pirkti naujų. Verčiau rūpinkitės tuo, ką turite, su naujoju Pervol Renew. Švelniai valo, atnaujindamas spalvas, kad rūbai džiugintų tris kartus ilgiau. Rethink fashion. Nauja? Ne. Skalbta su Pervol Renew. Seven Bet lažybos. Seven Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Krepšinio specialistų komentarai. Žalgirio žaidimų neigiamos įtakos. Tai tikrai turėjo. Naujausių rungtynių aptarimas. Realiai paskutinės ten visos atakos eidavo per jį, tai puikiai apsužydė vienas per dieną. Ir interviu su krepšininkais bei treneriais. Krepšinio zona. Pirmadienį, 20 valandą per Delfi TV. Pastaraisiais metais būsto kainoms kylant rekordiškai, žmonės nekilnojamąjį turtą pirkdavo statyboms net neprasidėjus. Vis tik per porą metų kai kurie būstai pabrango netgi daugiau nei trečdaliu. O kaip vis brangstantis nekilnojamasis turtas veikia ir paveiks būsto nuomos kainas, ar jaučiamas kainų kritimas ir kokių naujovių galime sulaukti šioje rinkoje, šiandien ir pasikalbėsim. Ir su mumis yra Relevant tvarumo ir inovacijų direktorius Gvido Wolf. Sveiki. Labą dieną. Ir taip pat nuotoliu su mumis yra nekilnojamo turto analitikas Arnoldas Antanavičius. Sveiki, Arnoldai. Sveiki. Arnoldai, gal ir norėčiau pradėti nuo jūsų, truputį apšvieskit mus, kas gi vyksta toje nekilnojamo turto rinkoje. Matom, kad centriniai bankai nepaliaujamai didina palūkanų normas. Ar tai jau kažkaip atsiliepia ir turto kainai? Ji kažkiek krenta, kyla. Kokia situacija šiuo metu? Šiuo metu galbūt daugiausiai yra filosofavimo, lūkesčių, emocijų, daug įsivaizdavimo, bet galbūt ne tiek daug faktų. Ir kas liečia tos lūkesčius, kad dėl kylančių palūkanų normų turėtų staiga prasidėti kainų kritimas, nes kažkas apeliuoja iš Švedijos ar Amerikos rinkas, kurios nekreipė dėmesio tai, kad jos buvo labiausiai perkaitusios ir didžiausi burbulai ten buvo piešiami kaip Kanadai, Naujai Zelandai ir panašiai, bet jas pradeda lyginti, kad ir pas mus turi būti kažkas panašaus. Bet pas mus faktai truputį kitokie. Statistika rodo, kad bent jau Vilniuje, Kaune senos naujos statybos būtų kainos išlaiko augimo kryptį. Ji nebėra tokia sparti, kokia buvo praeitais metais. Gerokai sulėtėjęs yra kainų augimas. Klaipėdoje kainų pamažėjimas spalio mėnesį fiksuojamas, bet kartais pamėnesiniai rezultatai dar yra tokie sviruojantis. Tai kažkiek tos niūrios nuotaikos be abejo, kad persiduoda nekilnojamo turto rinkai. Bet pats palūkanų kėlimo faktas, mano vertinimo, jis yra per silpnas, kad dabar staiga pradėtų jau veikti nekilnojamo turto rinką. Reikia, kad pas mus palūkanos pakiltų gerokai labiau, kaip pavyzdžiui Amerikoje būsto paskolos kainuoja nuo 6-7%, tai dar mums yra kur iki to kilti ir tik tai tada gali pas mus prasidėti, manau, kainų kritimas. Tai šioje vietoje kaip ir pakankamai dar viskas atrodo normalu, bet aišku, sulėtėjimas matosi. Dalis rinkos pirkėjų, būt potencialių pirkėjų, atsitraukia, šiek tiek žiūri, kas bus toliau, bet yra nemaža rinkos dalis, kuri toliau perka. Vien tas faktas, kad rugsėjo mėnesį Lietuvoje išduota beveik 200 milijonų būsto paskolų, 200 milijonų eurų būsto paskolų, kas yra arti rekordinių visų laikų skaičių, didesnis buvo tik tai rugpjūčio mėnesį, tai rodo, kad dalis visuomenės, dalis potencialių pirkėjų toliau perka nekilnojamą turtą ir toliau skolinasi, net nepaisant to, kad supranta, kad palūkanos didėja ir paskolos brangsta.
Na, lietuviai mėgsta turėti savo asmeninį nekilnojamo turtą, tą tikrai jau žinoma, kokia situacija su nekilnojamo turto nuoma. Iš pirmo žvilgsnio žiūrint, atrodytų, ji šiek tiek pakrito, ar statistiškai, aš teisingai sakau? Nuomos rinka vat, yra tas kitas jau segmentas, kuris labiausiai paklūsta rinkos dėsniams ir jeigu situacija tampa nepatraukli, labai greit nuomos rinka sureaguoja. Tai šiuo metu mes stebime kainų mažėjimą nuomos segmente ir pakankamai taip pastebimai, ko ir buvo galima tikėtis, nes kainos mažėja nuo to piko, kuris staiga išaugo pavasarį, prasidėjus migrantų antplūdžiui, karo pabėgėlių antplūdžiui, kur tiesiog mūsų nuomos rinkos buvo nepasiruošusios tokiems kiekiams ir na, tai lėmė išaugusią paklausą ir sparčiai padidėjusias nuomos kainas. Bet padidėjus nuomos kainoms atsirado daugiau noro ir logikos pirkti tą patį nekilnojamą turtą, nes banko įmokos pradėjo didėti tik visai neseniai ir kai kam dar net nepradėjo didėti, jeigu neįvyko perskaičiavimas paskolų, tai natūralu, kad išaugus nuomos kainoms 20-30%, o paskolų sąlygoms nepakitus, tai tikrai dalis pirkėjų, manau, tų pačių nuomininkų nuėjo į įsigijimo rinką ir dar susidėjo, kad dalis ukrainiečių išvyko, dar susidėjo, kad kažkas nusprendė investuoti nuomai prie tokių išaugusių nuomos kainų ir mes dabar turime sparčiai padidėjusią pasiūlą, kuri netgi yra didesnė nei buvo prieš karą. Ir ta išaugusi pasiūla žiemos sezonu, kada ir šildymo kaštai spaudžia, padarė savo efektą, nuomotojai matosi, kad linkia daryti nuolaidas ir skelbimų portaluose prašomos kainos mažėja ir tuo pačiu ir dabar jau tikrai nuomonė, bet tiek kainuoja, kiek kainavo vasarą. Tai koreguojasi, balansuojasi šitas segmentas, nuomininkams vėl gali tapti patraukliau grįžti į tą pačią nuomos rinką. O nuomos rinka iš tikrųjų turi ir visokių naujovių, štai jau yra statomi daugiabučiai, kurie yra būtent skirti tik tai nuomai, tai šiek tiek paaiškinkite, papasakokite, kokia čia naujovė, kam to reikia ir ar jau radot savo klientą, kas nuomosis? Tikrai taip, per keletus metus atsirado nemažai projektų, daug iš jų yra co-livingo projektų. Jie yra skirti arba užsieniečių studentam, arba jaunam profesionalim, kuri čia atvyko dirbti tarptautiniam paslaugų centrum. Mes dabar statom į profesionalį daugiabučių namai šeimom ir čia yra labai svarbu, kad jie yra būtent miesto centre, kur žmonės atvažiuoja iš Lietuvos, iš užsienio. Nori čia dirbti ir būti, ir nenori čia arba pirkti iš ką, suprasti miestą pirmą, ir būti centre. Būstas centre visose miestuose labai brangiai, tai gali tik mažai žmonių čia gyventi. Būstų nuomai būtent centre miesto leidžia daugiau žmonių čia būti ir džiaugti mūsų miestą ir nevažiuoti per visą miestą mašinų. Ar tai gali pakeisti, na nežinau, gali būti, kad tokie projektai išsiplės ir na, vis daugiau tokių atsiras, nes čia kaip ar ne, ir Arnoldas sako, na tarsi ir daugėja, didėja ta pasiūla, bet vis tik yra įvairių spragų nuomojantis būstas. Sunku nuomotis, jeigu turi vaikų, ne visada su gyvūnais priima, na kartais net ir sutartis yra neaiškios. Tai kaip jūs manote, iš viso gali pakeisti tą miesto veidą visą? Tikrai pakeis ir tikrai padarys miestas patogiau. Kaip jūs sakot, labai šiaip nesaugų privačiam rinkoje nuomotis. Gal savininkas ateina kas mėnesį tai nuomą grinais atsiimti. Arba jeigu yra jauna mėgina kartais savininkas, ir taip atsiranda, kuris labai nepatogiai. Su profesionaliai nuomota būsta, tai visos sąlygas yra aiškiai, galima ten su gyvūnais, su vaikais gyventi, ir tikrai tai yra gera naura miestui. O kainos kokios, na jeigu lygintumėm ar ne, tai irgi sako, kad šiek tiek dabar yra pakritusios tos nuomos kainos, ir jos labai reaguoja, ar ne, būtent į tai, kas vyksta, tai bus įmanoma konkuruoti kainom su tais, kurie privačiai ar nenuomoja, ar vis tik na, jūsų ta stiprybė, kad jūs siūlot na, kažkokį geresnį paketą nuomos? Šiaip ten yra paketą, eina į paslaugų, ten šiaip kaina truputį brangesnė, aš dabar matau kaina miesto centro apie 15 eurų per kvadratą, bet kaina visada nustatyta paklausą ir pasiūlą. Jeigu daug naujų būtų statytim, pasiūlą didėja, ir tai aš manau, kainas ir duoda stabilumą rinkui.
Ir šiaip žmonės, na ką pastebite, ar ne, jau žiūrite, kas nori nuomotis panašiai, vis tik gyvenimas miesto centre ar užmestėje, na kokie dabar tie Vilniečiai yra ir kur nori nuomotis? Mes matom labai įdomį trendą Varšuvoje, kaip ten aptamram rinkė, jie matom, kad vyresnių žmonių, kai išėjo vaikai iš namų, pardavė savo namą, savo būtą, jie būtent persikėlė į numojamą būstą centrą, kur rūpišių neturi, nereikia nieko prižiūrėti, viskas yra atai, gali įeiti restoraną, viso kito. Šiaip, aišku, mūsų rinka yra naujesnių žmonėms, profesionaliai, lietuviai, kuri grįžta iš užsieniai, užsieniečiai, kuri atvyksta, bet aš manau, šitą rinką yra atvira visiems. Na ir Arnoldai, tokie nauji projektai, ar tai iš esmės gali ilgainiui pakeisti na, bendrą nuomos rinką ir iš tikrųjų gal ilgainiui žmonės pradės labiau rinktis nuomą, tai pasirodys patogiau negu na, tas pačias pirkti butus su paskolom ir žiūrinti didėjančias palūkanas ir visa kita. Gali kažkoks proveržis čia įvykti jūsų manimu? Čia gali būti daug scenarijų ir teigiamų ir ne tiek teigiamų. Čia tų baimių galima dar išvelgti. Pats, aišku, principas, kad ateina profesionalūs nuomos valdytojai, kurie pasiūlo stabilias nuomos sutartis ir tokias stabilesnės garantijas, manau, kad yra labai teigiamas ir sveikintinas dalykas. Dėl to, kad dalis nuomos rinkos tikrai pasigenda to ir yra jautresnių nuomininkų, kurie galbūt nenori būti išvaryti po 2 mėnesių dėl kažkokių neaiškių nuomotojo pasikeitusių aplinkybių, nori turėti aiškius kontraktus ir ramiai gyventi ir rūpintis kitais klausimais. Bet kita yra medalio pusė, tokia galbūt šiek tiek neigiama, kad tų institucinių investuotojų didelių rinkos žaidėjų atėjimas į nuomos rinką paprastai sukelia didesnius barjerus. Ta prasme, kad vystytojai pradeda statyti būstus jiems, jie perka dideliais kiekiais, kartu gaunasi taip, kad ypač, va, pavyzdžiui, sostinė, kada vystytojai sako, kad sunku gauti statybos leidimus, nukenčia pasiūla ir nukenčia tas galimybių pasirinkti paprastiems tiksliniams būsto pirkėjams. Dėl išaugusios paklausos padidėja kainos ir kas nutinka, kad instituciniai investuotojai kaip ir išlošia dvigubai, nes padidėja jų turto vertė ir tuo pačiu atsiranda sunkesnės galimybės jauniems žmonėms įsigyti būstą. Todėl jie kaip ir tampa priverstiniais nuomininkais kai kada. Ir tokiu būdu tada jie dar ir užsitikrina būsimų klientų ratą nuomininkų. Tai čia galbūt jau vakarų ta praktika yra, kur nesakyčiau, kad yra labai tokia teigiama, dėl kylančių būsto kainų vis daugiau žmonių ne tai, kad nori būti nuomininkais, bet priversti būti nuomininkais. Tai čia vėlgi jau reikėtų taip iš anksto žinant tą galimą grėsmę ir galbūt valdžios žmonėms atkreipti dėmesį, kad na, tie instituciniai investuotojai pernelyg neužpultų stipriai šitos rinkos. Kad jų dalis būtų nedidelė, tai manau gerai, bet jeigu per daug, tai gali sukelti tam tikrų grėsmių ateityje, bet kaip ir sakau, tų scenarių dar gali būti įvairių ir kol kas anksti kalbėti, kaip čia mes kokiu keliu nueisim. Na ir Gvido, labai trumpai apie tas grėsmes, ką išgirdote, nebus taip, kad, nežinau, užimsit pusę Vilniaus. Investuotojai ateina į būstų rinką dėl stabilumo ir nebūtent dėl pelningumo. Pandemija tik rodo, kad būstas yra labai užtikrintas segmentas ant investuotojams ir net išeinant kažkokį gyventoją labai greitai naują rasų. Tai nuleisi kainą ir greitai gali žimti. Biuro patalpose į prakybą taip neduoda. Tai aš manau, svarbiausia yra stabilumą. Ačiū Gvido, ačiū Arnoldai ir ačiū mėly žiūrovai, kad buvo čia valanda drauge. Šiandien tai viskas. Linkiu darbingo geros nuotaikos pirmadienio. Na, o Delfi rytas su jumis sveikinsis ryt 11.